Na, kiek skaičius, esu sveikins Vilšunško distrikšinėje, mes žaidžiame Rašim 54. Ir šiandien pasodą mes esame Alburgė, šiandieną parodysiu jum linų spotą. Dabar kur gan aktyvokas yra, žinokit. Tavo inventorių matot va kiek turi, 26 minutės, 1, 2, 3, 4. Kol kas 5 linai markeriniai čat. Tavo biškit pertraukas tokias dariau, bet vis tiek matot gan aktyviai, taip normaliai kimba. Ir aš gaudysiu, žinokit, ant honey daut. Tai va, kimba, žinokit, šitam spotė linai ant kokaus inkrimba, ant šitų gan aktyviai, žinokit, kimba. Tai va, užsimesiu vieną, pabandysiu, parodyt norėčiau. Tai va, užsimesim, pasidarysim classic pop-up rigą. Aš tai byte indicatorių, pavyzdžiui, lead core, kiek čia turi va, 9 kilų galiu ir tau sėdėt. Štai sinkerius, susidėsim S1 kabliuką. Štai, ir dėsim mes apie 15 kilų galbūt. Galim dėti ir kad ir mažiau biškį, vat, kažkas va tokia, daug nededam kilų. Va, kokus inkrim, mažiausia va šitą dedam 16, aišku, yra dar mažesnis, bet šitas irgi gan mažas. Tai va, užsimetam už šitą. Ir tiesiog galit užsidėti koko boilius, panašiai. Tiesiog paprastus tos, va, pavyzdžiui, koko, kokį čia turiu, koko plus pop-up. Va, pavyzdžiui, ir šitą galima įsidėti, pabandyti. Tai va, klipas yra 8 metrai. Metam čia va tiesiai. Štai. Spotas yra 35, 58, 36 irgi. Tai va, mapė tai yra E3. Tai va, metam čia va tiesiai, virštų va, šulių tokių. Tai va, ok, kimba kažkas ant trečios miškinės. Va, kokas didžiausias lynas, koks buvo, tai 2,5, 2,3, beveik 2 kilų, kilograminis, tai 500 gramų, matot, va, ir kuojų pasitaiko, ir karosų, panašiai. Va, ok, va, aišku, jeigu gaudys tambolių, šitų nelabai jums bus, bet, o, žiūrėkit, štai turim dar vieną lyną. Kilas 480, va, visai neblogas. Va, linai dieną nelabai, žinokit, kimba linus geriausia gaudyti yra naktį, pačiam vakare ir ryte. Dieną jie nelabai kimbo, dieną va, už tai aš visą dieną ir prigaudžiau, tai matot, nelabai čilinai kybo. Na, dažniausiai buvo kokia kuoja, karosas tokie, pakybo. Tai va, užsimetam vieną boilių, pabandysim, pasižiūrėsim, kaip kimba. Na, visai normaliai, dar greit nulėksiu iki kafė, pasižiūrėsim, galbūt kažkoks orderis yra, ar tavo vakar video nebuvo, biškis su kompiuterio problemų buvo, tai va, dėl to. Ir jo šiandien susitvarkėm, viskas dabar gerai. Kaip ir, tai va, einam, prasiduosim, ne prasiduosim, pasižiūrėsim, ar yra kažkas kafė, ir kafė nieko nėra gerai. Gybalką ir reikia 4, turiu kelis, va štai čia irgi vieno reikia, 3 reikia, turiu tik vieną tokio dydžio. Tai va, ok, tai kaip ir kafė nieko nėra, nėra lyno, nieko, kurį galėtume priduoti. Tai va, ok, tada grįžtam atgal į spotą ir, žodžiu, bandysim sulaukti įvimų. Tai va, gerai. Štai čia prie pat spono šitas spotas yra vėl aktyvus, čia dabar ir unguriai palygins, kiek mačiau aktyvus gan yra. Tai va, galite ateit pabandyti užsimesti ungurių. Na ir cetupą galite pasižiūrėti video, esu padaręs biškį anksčiau kelis kartus, netgi to spoto. Tai va, štai kybimai antros miškirės, nice, kažkas kyba. Tai va, čia ant šitos miškirės naudoju Element Pro meškirą, ne meškirį ryte. Ir Fortuna feederis, čia Palmar feederis, o čia yra Classic Model Carp. Dabar bandau bent jau šitas kelis naudot. Ateityje nusipirksiu geresnius feederius, šiaip galėčiau ir dabar pirkti, bet dar nepirksiu, nes nu, taupausi dabar legacy. Kol kas nelabai man reikia feederių. Antros meškerės yra čia spiginė linas, bet vis tiek. Jop, čia yra karosas, sakai. O 700 gramų. Tai va, karosai irgi neblogi tokie, kaip man egdaut buvo, ne egdaut, honey daut. Tai va, ir naudosim ten šmiksą, tai kaip jį pasidaryti tiesiog, na, va čia va. Nedaug visko reikia, tai cornflour, breadcrumbs ir hemp seed oil. Tai va, man rodos reikia kažkur apie 50%, man rodos, tiksliai nesu tikras, bet vien žodžiu pasižiūrėkit, ten turėtų būti cornflour, breadcrumbs atsirakinę. Tai va, kai pasižiūrėti, o raidą paspaudžiu, tiesiog nuinat grambait ir pasirinksit, čia rodys va, pavyzdžiui, kad atsirakinę būsit va cornflour, tai jo, 50%, matot, man dabar nerašiu kiek reikia, bet spėjau, kad čia yra 50%, dėl to, nes aš viską turiu atsirakinęs. Dėl to man ir nerodo dabar, okei, okay. Štai turi man antros miškirės, nice, čia bus brimas, okei, okay. Tai va, ir yra buvo žmonių, kurie paklausė dėl brimų panašiai, ant ko dabar reikimba, tai jeigu burge, turbūt esat matę va šitam va spotą, tai yra H, va čia va, 3, šitam spotį dabar žinokit kimba ant, žinokit garlic daug dabar nebekimba ant piporič, yra čia arba I, arba H, nežinau tiksliai, arba H, arba I.
neatsimenu spoto tiksliai koordinačių, bet klausia šitam spote, vien žodžiu, ant ko dabar kimba, nes taip numirė panašiai, nors sakau, tas pats spotas aktyvus, nors nekimba. Tai va, čia yra dabar ant garlik daug, aktyvus, tai va, garlik daug atsigavęs yra, kas yra gan geras dalykas. Tai va, gali dabar ant garlik daug, vėl gal nereikia piporidž tiek daug kelt, nes garlik daug nuo 35%, piporidž nuo 40%, tai va. Irgi visai nais dalykas, ir čia ką tik nuėjo. Akiai aš persimėsiu, man rodos, čia klipas gal biški mažesnis, jo. Reikia 8 metrus pasidaryt. Man dabar gerai bus, okei. Okay. Tai va, užsimetam. Štai. Ir jo laukiam, kai štai turim antros miškrės, nice. Čia gan stipriai sulenkė buvo. Bet čia kuikė. Ai, ne, įdė, okei. Okay. Įdė. Nice. Ten š... Štai ten šmiksas 10/10 quality, nice. Visai ne blogai. Ir štai turim. Va, dar vienas karosas. Šis storuliukas irgi neblogas toksai. Gerai, kylas 78. Čia kad tam pirmos miškirės kimba. Tavosai irgi nais. Užsėsim vėl pašaro. Tavo galit pabandyti netgi išsimest pašaro, turėtų kibimas pagerėt. Tavo tikrai galit tai pabandyti. Tavo gerai, čia kažkas kimba, matom. Tai nežinau, kas čia tokio bus, žiūrėsim. Arba vėl bus kaip tada užkips ir atkips, nežinau. Bet va, gan aktyvus yra linai ant boilių dabar šitam spote. Tai va, gerai štai. Čia karosas, okei, okay, nice. Kilos 200, tai va karosai čia ir linai. Matot, neblogai kapoja. Na, tos visai neblogas dalykas, ypač naujokam. Tai va, gerai. Užkandamo gurko, atėjo jau rytas. Nu, rytas dabar jau prašvys. Dabar linai pabiškiau nelabai nurims, jau viskas nelabai kip pradės, tai va. Nu, aišku, dabar karosai dieną kips, bent jau kažkas kibimo bus. Tai va. Čia galit pabandyti, jei norit ant simulinos irgi pagalit galbūt. Ir kip šia kokie karosai, nežinau, aš va, turiu pasigavę šitam spoti nemažai, va. Ne šitas, bet va, šitas pažinai krolerio čia gaudinamas ungurius pasigavau, taip toliau. Tai visai normaliai šitam spoti irgi seniau kipdamo karosai. Šitas atsimenu, man rodos, labai senai pasigavau. Kai tik tą pačią dieną galbūt, kai pasigavau ir šito trofėjų, nes tie patys ir boiliai. Tai va, okei, įdomiai čia. Ir čia lemputė man šviečia, jo, šviečia, nice. Okei, okay, tai va, parsidavėm žuvę. Iš viso buvo 79 servera, pamiršau filmuoti kažkodėl. Dabar žiūro, nusifilmavo. Nežinau kodėl, bet vien žodžiu, užsidirbom 79 servera, daugiausia gavom už tą 2,5 gal kilų lyną, už tą gavom 11,84, kažkas tokio buvo. Tvaga nemažai irgi, sakyčiau, už linus gavom virš 50 servera. Va, ir seniau, kiek atsimenu, linai labai gerai dieną kibdavo, dabar aš žinau, kad kažkodėl kimba jie labai vakare ir naktį, kažkaip dieną nelabai jau kimba. Pasigauna vienas kitas, bet, nu, nežinau kodėl, bet dabar ne taip kaip senai, seniau. Senuose laikuose daug geriau buvo, bet nieko nepadarysiu, aš reikia, va. Turim karšį, okay, tai va, už karosus dar uždirbom 26 servera, tai va, su karosus irgi visai normaliai gavom. Tai va, gerai, aš reikia, o, turiu kažką. Čia, aš reikia, brimai iki pradėjo ant honį daug tokiai, įdomiai. Tai žiūrėkit, ten pirmos, tai va, galit pabandyti ateiti šitą spotą, jeigu reikia pabandyti trofėjų pasigauti. Bet jeigu bandysit dėl trofėjaus spot, turiu gauti ant koko, žinokit, daug daugiau pagausit, negu honey dough, bet aš turiu biškį mažesnio lygio žmonėm, nes buvo manęs paprašę keli žmonės padaryti mažesnio lygio, pavyzdžiui, honey dough, nes koko ne visi turi, classic pop-up reikia, virigo, o jam reikia apie 60% kažkas tokio. Tiksliai neatsimenu, tai va, dar už du karščius važiuokit, gausim silverą. Va, štai dar 12 silverą užsidirbam, tai apie 90 silverą iš viso per šiandienos žvejybą. Tai va, nėra labai daug, bet iš linų žvejybos, žinokit, daug ir nesitikėkit uždirbti, nebent tiesiog nuėjant linų pagauti kokiai kavinį, nes, nu, aš tai bent jau darydavau seniau. Tai va, ir painam dar pasižiūrėsim meškeras. Ir reikia, manau, tada pabaigsim šitą epizodą, tai va. Ir sorry, va, kaip vakar nebuvo video. Nes, sakau, su kompiuteriu biškio problemos buvo su vaizdo plokšte. Tai va, okei, niekas kaip ir daugiau nebapakybo. Tai va, šitam spotui, žinokit, jeigu kam įdomu, Alburgė, mano džiausias lynas yra šitam spotui pakaltas, tai yra 5,2 kylai. Bet tada gaudžiu, žinokit, ungurius, esu randomį akybą, nežinau, trofėjį. Bet, žinokit, gerai, bent jau silių ir duoda, tai va, tas geras dalykas yra. Štai turim antros miškirės. Okei,
Žiūrėkit. Ok. Čia spoiler, spoiler, spoiler alert. Ok. Žiūrėkit, čia bus gal ir karpis arba lynas. Spėjo mūras iš jo bėgiojimą, bet aš nesu tikslus. Bet gali būt lynas, galbūt. Maybe. Ok. Jo, čia įdomiai. Gerai. Siu kaip ir pabiškį pasiduoda. Tai va, ok, viskas pasidavė. Beveik. Jau leido mane mažai prisukt. Žilkos, gerai, gerai, gerai. Tik čia pas mane. Tai būtų vėl nice iškelt. Ne, žiūrėkit kažkaip. Man įdomu, ką čia turim. Čia spėjau galbūt karpis koks bus. Jo. Spėjau. Nesu tikslus, bet... Daugiausia šansų, kad čia yra karpis kažkoks. Tiesiog bandysim jį kodžių paviršį iškelti. Galbūt pasiduos. Tiesiog va. Ne, nenori pasiduot, matot. Įdomi čia žuvis. Visiškai paviršių nekyla. Trofy. Trofy tench. Trofy tench. Yes. Žiūrėkit, lynas čia pasirodo. Ho, ho, ho. Ir dar nemažas toksai turėtų būt. Mačiau, jau buvom iškėlę į visiškai. Yes, nice, very good. Neblogai. Anhony daug va, sakiau, gan aktyviai kimba, žiūrėkit, var trofėjinis lynas ateina pas mus. Štai, lynas, neblogas. Na, matot, visai normaliai. 4 kilas 700 gramų. Va, trofėjinį lyną turim. Antričias miškirės. Kažkokį spūlerį irgi turim, žiūrėkit. Nežinau, kasgi čia pakyvė. Bet... Jeigu čia dar vienas lynas, aš nežinau. Aišku, čia galbūt jau ir nebe trofėjus, bet vis tiek neblogas būtų, į ką. Bet čia man toks jausmas, kad čia ne lynas. Čia labai į karpį užneša. Nu jo, bet šiptas irgi į karpį labai užnešė. Labai jau bėgiojo iš vietos į vietą, tai va. Nežinau, vien žodžiu, bandysiu prisitraukti. Ok, gerai, tai buvo pasirodo karpis, net nelynas, bet šitas gan stipriai kovoja, bet aišku, čia yra 24 frikciono. Aš negaliu ant 2-9 ant šitos padaryti, nes šie lyderis biškė mažiau negu mano ryte, bet jo, reikės pasikeis, va 7 kilų, komandas, man 6,2 kilo, ryte 7,5 kilai. Ta, bet pasigavom trofėjinį lyną, pasigavom anhonį daudar pliusį, netgi ne kokoso. Sakau, koklas neblogai irgi kimba, bet aš su vieną gaudau, tai galbūt dėl to nekimba. Bet žinokit, va, turim trofėjinį lyną, anhonį daud, va, kaip ir sakiau. Padarysim anhonį daud mažesniem lygiam, nes ne visi turi ten tos papapus panašiai, nes jiem reikia. Pa 60% kažkas to, ką tiksliai neatsimenu, aš jau 100 turiu, tai man nelabai svarbu. Tai va, dar parsiduotam 2 žuvis, dar 80 silverą, tai užsidirbom apie 170 silverą per valandą. Visa normaliai. Parsiduodam. Ok, dar užeisiu greitį kafėje. Gerai, kafėje nereikia, tai va. Lyna dar pasiliksiu, šiandien burgę pagaudysiu, tai va. Tai va, žiūrėčiu, sėm, kad čia atsimus buvo užmiškutis, nepamirštam paspaus like, subscribe, mygtuką ir ate.